vertinu prastai. Buvo mūsų šiandien labai mažai susirinkę. Buvo traumuotų žaidėjų yra. Šiandien žaidėm praktiškai 7. Negalėjom didelę rotaciją daryti. Buvo vienas aukštas žaidėjas. Priešininkai sužaidė labai geras varžybas. Žaidė, aišku, protingai žaidė per apačią. Daug žaidė per priekinę liniją. Atkovojo daug kamuolių, nemačiau statistikos aš dar. Ir užbėgo momentais, padarėm klaidų ir užbėgo jie. Šiaip galėjom, aišku, sumažinti bent jau iki 10, bent jau iki... Bet kaip gavos taip, var aš sakau, stengsimės per treniruotes dirbsim, mažinsim klaidų kiekį, pataikymą gerinsim ir tiek. Smagu, kad vyrai nuo pat pradžių rimtai žiūrėjo kovą. Sugebėjom šį kartą, kaip neįprasta, pirmam kėlinutę pabėgti, susikurti didesnį pranašumą. Tai mums leido lengviau psichologiškai žaisti ir skirstėm kamuolį, dalinamės, pataikėm metimus, tritaškius labai gerai šiandien pataikėm. Taip pat labai esu patenkintas vyrų kova dėl atšokusio kamuolio, o anksčiau mums šiek tiek trūkdavo, dabar stengiasi jau dauguma eiti ant kamuolio, nusiimti, o kiekvienas kamuolys yra labai svarbus. Taip pat varžovus norėčiau pagirti, kad jie vis tiek stengiasi ir esant dideliam pranašumui jį sumažino ir kovėsi iki galo ir sudarė mums šiek tiek problemų rungtynių pabaigoje. Tai va, taip pat, kiek mačiau, varžovų gretose trūko kelių pagrindinių žaidėjų, manau, su jais jie būtų daug stipriau atrodę, bet šiandien laimėjom mes. Ačiū vyram už padovanotą gerą pergalę penktadienio vakarą.